Sveiki, brangieji! Su jumis laida Kirtis. Prie mikrofono Marius Kundratas. Šiandienos tema – žmonės ir stereotipai. Ar teisinga žmonėms klijuoti etiketes? O jei taip, kaip ir kada? Šią temą aptarsime su filosofijos mokslų daktare Nida Vasiliauskaitė. Sveiki. Pirmas klausimas, kurį jau uždavėme. Ar teisinga žmonės dėlioti į lentynėles, klijuoti jiems etiketes, o gal tai protavimo pagrindas skirstyti daiktus ir reiškinius, vadinasi ir žmonės, į kategorijas? Na, čia neretas į vieną vietą sudedami skirtingi dalykai. Iš tiesų yra tokia loginė operacija, šiek tiek problemiška, bet teisėta vadinama indukcija. Tai reiškia, kad na, jeigu pastebi, jog eilė dalykų turi tą patį požymį, tai apibendrini, kad visi tos aibės dalykai priklauso kažkokiai būtent kategorijai ir apibendrinimo procedūra. Tarkime, jeigu gulbė ir pienas ir sniegas yra balti, tai sakai, kad jie visi balti. Ir priskiri šią savybę, bet su stereotipais ir yra ta bėda, kad apibendrinama nepagrįstai, kad tarkime, žmogus pažinojo 3 arba 2 kinus ir tada padaro išvadą visi kinai arba net visi Azijos gyventojai tokie. Tai pirmas dalykas yra loginė klaida, dažniausiai daroma būtent kažkokios tiesioginės, netiesioginės kelių matytų atvejų pagrindų pasidaroma išvada apie didžiulę aibę ir priskiriamos, vadinasi, atsitiktinės savybės konkrečių žmonių individualios, kurios nesusiję su tuo, kad jie kinai, tarkime, arba na, visokie žinomi stereotipai, kad tarkime, visi tam tikros tautybės žmonės sukčiai arba kažkokie turintys gerą ar blogą, šiuo atveju nesvarbu kokią, tai gali būti nepagrįstai geros savybės, nebūtinai negražios priskiriamos ir įmama ir apibendrinama, tai, na, tai tiek loginė klaida, tiek elementarus na, savęs ir aplinkos apiplėšimas nuo adekvataus galėjimo matyti tai, kas prieš akis ir vertinti. Iš anksto žmogus tarsi užsideda tokią optiką ir per ją viską mato. Jis turi kažkokią nuostatą, tarkim, visokios labai bendros, generalizuotos, ten visi vyrai tokie, visos moterys tokios, visi lietuviai, visi rusai, visi vokiečiai, ir tada nieko daugiau ir nemato, tik tai, ką pats iš anksto įdėjo šitą savo gana absurdišką vaizdinį, tai tokia problema, kad tada pats savo užkirti kelią, įgyti naują patirtį, matyti konkrečius atvejus, konkrečius žmonės ir kažkodėl juos įmi ir sukiši. Bet tai nereiškia, kad negali būti kartais ir pagrįstų apibendrinimų, tik na, gerokai mažesnių pagrindų, bet na, gali būti, jog paaiškėtų, jog tam tikros vietovės gyventojai turi kažkokį bendrą įprotį, tarkime, ar taip gali būti. Tai klausimas taip yra, ar nėra tiesiog empirinis tada. O kur ta riba, kai tam tikri apibendrinimai pradeda iškreipti tiesą? Pavyzdžiui, sakant, kad žmogus priklauso kokiai nors ten filosofiniai, politiniai, religiniai ir tautiniai grupiai, todėl iš jo reikia laukti vienokios ar kitokios pozicijos, nors galbūt jo pozicija tam tikrais klausimais visiškai kitokia. Na, čia jau kalbam irgi apie skirtingus dalykus. Viena yra, kai ta grupė sukuriama kažkokių išorinių savybių, tarkim, odos spalvos, etninės priklausomybės, lyties ar dar kažkieno pagrindų, bet išorinės kažkokios fizinės matomos savybės. O kitas dalykas, kada kalbam apie, tarkim, religiją, kažkokią išpažįstamą politinę pasaulėžiūrą, dalykus, kurie yra konceptualizuoti ir su kuriais asmuo, na, bent jau viešai deklaruoja, kad jis turėtų sutikti, tai, tarkim, na, gana keista matyti būtų žmogų, kuris deklaruoja SS krikščionis, bet netiki, tarkime, baziniais krikščioniškais principais. Taip dažnai pasitaiko iš tikrųjų, bet tai būtų ne kažkoks stereotipinis mąstymas, bet nuoseklumas ganėtinas manyti, kad štai jeigu tas ir kitas asmo yra krikščionis, tai jis manys ir elgsis kaip krikščionis. Ir tada teisėta nustepti, kad ne, nes reiškia, kad jis nelabai krikščionis, jeigu taip nes elgia. Arba jeigu asmo deklaruoja esas liberalas, tačiau elgiasi priešingai nei liberalizmo principai reikalauja, tai na, irgi tai ne. Ir galima įsivaizduoti, kad jis tada supyksta, ko jūs mane stereotipizuojate, aš toks unikalus. Na, tai jeigu esi liberalas ir eini po talyvėliavą, tai įsipareigoju būti siejamas su ta pasaulėžiūra ir negali staiga mąstyti kaip konservatorius, būdamas liberalas. Arba socialistas. Taip, arba socialistas. Jo, tai vis tik tai toks pakankamai
pakankamai rimtas klausimas būtų, kasgi tas arbitras, kuris nustato, va čia yra tie tikrieji liberalai, čia yra tie tikrieji krikščionys, tikrieji konservatoriai, o visa kita yra netikra. Ar tai sąlygoja kažkokia tai esama filosofinė tradicija, ar kažkoks tai kompetentingų žmonių komitetas, kas tai apibrėžia? Na, paprastai tradicija arba kažkokie baziniai tekstai, jie gali kisti ir jie paprastai kinti. Tarkime, galima sakyti, aš esu liberalas labiau Džono Stiuarto Milio prasme negu... Džono Loko. Taip, Džono Loko ar dar kažką, ar Adamo Smito, arba labiau marksistas Mišelio Fuko prasme negu Karlo Markso. Tai tie dalykai tiesiog savo ruoštų turi istoriją, tarpusavyje vienos pasaulio žiūros atstovai gali nesutarti dėl tam tikrų antrailių dalykų, dėl niuansų, dėl techninių klausimų, bet tol, kol juos vis dar teisėta laikyti būtent tos pasaulio žiūros atstovais, tai tol jie kažką bendro turi turėti. Tai atitinkamai išsakyti viešai pažadą, kad na, iš mūsų galima kažko tikėtis, mes nuspėjome, nes šiaip... Kažkada labai seniai, prieš daug metų, atsimenu, aš netrašiau kažkokį tekstą apie etikečių klyjavimą, tiksliau apie besipiktinančius etikečių klyjavimų, nes buvo kažkoks labai populiarus mūsų ir ne tik viešo ir dvi įėjimas taktinis, vat, išsakyti kažkokį akivaizdžiai atitinkantį tam tikrą apibrėžimą teiginį, pavyzdžiui, pasisakyti iš tiesų, na, pasakyti kažką tikrai rasistiško ir tada piktintis, ne aš ne rasistas, manęs taip nevadinkite, nu, tai ne esminė... Tiesiog jei žmogus taip mano, tai, na, tai sakyk, taip, aš manau, taip ir taip, bet jis kažko ginasi tos etiketės ir sako, čia etiketį neklyjuokite. Tai buvo va, tokia problema, kad tarsi kažkoks įsisukinėjimas, vis bandymas pasiteisinti savo unikaliu individualumu, kaip tik tais atvejais, kai bendri teiginiai nu, to asmens išsakyti atitinka kažkokią kategoriją ir to vengimą dėl na, kažkokių kitų priežasčių, nei konceptualius, tarkime, dėl to, kad atitinkamai tas žodis rasistas reiškia kažką neigiamo ir todėl vengiama, bet kokio turinio teiginių tai gali būti pritaikyta, tai tiesiog egzistuoja tiek nepagrįstas teoretizavimas ir nepagrįstas iš ties etikečių klyjavimas, tiek nepagrįstas kartais to vengimas ir atsikalbinėjimas, kada nėra jokio pagrindo nepriskirti žmogaus, tarkime, tai pasaulyje žiūrėjau, jis vis tiek aiškina, kad jis ne, nors viską sako ir daro taip, kaip priklausytų. Ir toksai posakis, jeigu kažkas krypuoja kaip antis, nu, kvaksi taip, kaip antis, taip, tai greičiausiai yra antis. Tada supyksta, neklyjuokite man etikečių, aš ne antis, bet jei darai viską kaip antis, tai nu antis. Tai nebūtinai reiškia, kad blogai būti tą antimi, bet jis jau kam neikti, jeigu esi jau, jei nenori būti, tai gal nebūk. Be abejo. Na, jūs jau užsiminėte apie vieną didžiausių turbūt baubų liberalioje visuomenėje, būtent apie rasizmą. Kovojant su juo kartais prieinama iki to, kad apskritai neigiama tam tikrų rasių atstovams turint būdingas savybės. Pavyzdžiui, ar rasizmas teikti, kad baltieji gabesni humanitariniams mokslams, azijiečiai tiksliesiems, o juodaodžiai fiziniam sportui? Na, čia būtų tiesiog, norėčiau pamatyti duomenis, kurie tai pagrįstų, nes tiek baltieji, tiek juodaodžiai yra milžiniško pločio kategorijos apimančios ir susumuojančios į vieną labai daug skirtingų žmonių, tarkime, baltieji žmogus kažką manantis apie baltuosius gali imti galvoti, kad pavyzdžiui, baltieji tai airiai ir lietuviai, bet italai jau ne, arba gerai gali italai tinka, bet arabai ne, bet arabai irgi yra white caucasians. Tai tiesiog labai neaiškus iš tikrųjų ir išplautos ribos, kiek toli apima ir kas vadinama to realiai, tai viso labo tik galvose egzistuojančia tokia grubia kategorija, nes yra daugybė atspalvių ir tarkime, pavadinti tiesiog juodaodžiais visus, kai kieno oda nėra visai šviesi ir tai žmonės skirtingoms kalboms, skirtingoms kultūroms priklausantys iš skirtingų pasaulio vietų, tarkime, indai ir afrikiečiai ir australai ir kelinta karta Amerikoje gyvenantys afroamerikiečiai ir taip toliau, tiesiog jų yra labai daug labai įvairių, tai sunku įsivaizduoti pateisinamą kategoriją, kuris sakytų, kad štai visi šie žmonės kažkuo bendrai pasižymi kolektyviai, tikrai jie visi gabesni sportui, manau, kad yra tūkstančiai ir milijonai, kurie negabų sportui ir atvirkščiai.
Jo, tai galbūt viena iš problemų yra tada, kada vietoj žodžio, sakykime, daugelis arba tam tikros tendencijos būdingumo išvelgimo yra sakoma visi. Taip. Taip, nes tai grubus toks vengimas mąstymų, tiesiog labai lengvai, tarkime, kaip atsiranda tokie vaizdiniai iš tiesų stereotipiniai, kad, tarkime, yra faktiniai tendencijai, jog afroamerikiečiai paprastai laimė NBA, ar ne, geriausi žaidėjai. Tai iš to padarom išvadą, kad visi tamsesnės spalvos žmonės, visi gabūs krepšinių, na ne visi. Yra jų visokio ūgio ir viso lygiai taip pat kaip apie bet kokias kitas tokias grupinės savybės. Kartais gali būti tam tikra tendencija, koreliuojant irgi, na, ne tiek su odos spalva, kiek su kažkokiais visais, visai elektrikų. Antropologija. Taip, genotipų tam tikrų, na, gali būti, bet šiaip toks mąstymas kažką iš anksto bandantis nuspėti pagal išorinę priklausomybę, na, jis toks labai nesimpatiškas, nes jis iš anksto atima žmogų, neigia tam tikrą žmogaus laisvės potencialą, kad aha, tu priklausai tai kategoriją, tu ten gimėjai, tu toks esi, vadinasi, tu esi toks ir dabar pasistengi įrodyti, kad nesi ir net jok, niekas nebus laikoma įrodymu. Pavyzdžiui, ką mes galėtume pasakyti visai pagrįstai apie lietuvius, kad jie negabus filosofijai, nes nebuvo jokių didžių filosofų, nu nebuvo faktas, bet iš to daryti išvadą, kad lietuviai genetiškai determinuoti, nebūti pajėgus abstrakčiai mąstyti, būtų išties rasizmas. Na, dėl lietuvių ir filosofijos čia būtų galbūt atskiras klausimas, bet kad jau palėtėte, tai galime šiek tiek aptarti. Vis dėl to vat klausimas, kas yra tas žymus filosofas, ar tas, kuris yra žinomas visam pasaulyje, ar tas, kuris iš tikrųjų sukūrė kažką unikalaus, nes nu, vargu, ar tokius mąstytojus kaip Vydūnas arba Maceina, sakykime, galima būtų vadinti taip jau visiškai nežymiais, ar tas pats Vytautas Kavolis, jeigu imsim kitą filosofinę tradiciją, bet tiesiog jie priklausė tautai, kuri na, neturėjo tokių komunikacijos galimybių kaip tos didžiosios pasaulio tautos. Na, yra šitas motyvas, kad nebūtinai visi, kurie tampa labai garsus ir atsiduria vadovėlių puslapiuose, būtinai buvo atitinkamo svorio, gali taip ir nebūti kartais, bet vis dėl to, tarkime, Maceina nėra Hegelis ir tai ne dėl to, kad jis ne lietuvis, o Hegelis vokietis, bet tiesiog dėl to, kad tai kitas kalibras, tai ne vienas dalykas neigti, kad apskritai buvo žmonių turinčių filosofinį išsilavinimą ir filosofinių kompetencijų ir interesų, to neneiksim, bet tarkime manyti, kad mūsų Antanas Maceina ar Girnius buvo labai, labai aukšto rango filosofai tik dėl nepriklausomybės šiai mažai tautai, jie tapo mažiau žinomi pasauliui negu Huserlis ar Derrida ar Kantas, tai na, taip nėra, ne, nėra jie originalūs, nėra jie labai kažkuo įspūdingi ir kiek mes juos bereklamuotume, na, to nepasiektume to efekto. Bet gali būti, kad priklausomybė mažai etniniai grupiai, rašymas mažai kieno skaitoma kalba, kurią moka vos milijonas ar keli žmonių, atitinkamai daro to autoriaus mintis mažai kam prieinamom ir jis gali iš tiesų būti atitinkamo rango, bet mažai žinomas, taip gali nutikti irgi. Na, mažų mažiausiai vienas lietuvis, tiesa, paskui tapęs vokiečių, vis tik tai išgarsėjo pakankamai visam pasaulyje, netgi kiek man buvo žinoma, kai aš dar studijavau filosofiją, kad vos ne visa modernioji filosofija skaičiuojama iki jo ir po jo, aš kalbu apie Imanuelį Kantą. Na, jis pats savęs lietuvių turbūt nelaikė. Jis pats savęs lietuvių nelaikė, bet buvo lietuvių kilmės. Na, tai mes tą mėgstam pabrėžti, taip, bet turbūt ne todėl jis toks didis filosofas, kad lietuvių kilmės. Greičiausiai, taip sutapo. Greičiausiai, na kągi, mes jau norasiu perėjome prie tautų. Ir iš tikrųjų norėtųsi aptarti va tokį klausimą. Nacionalistiniai metafizikai būdingas teiginys, jog egzistuoja tautos dvasia. Kultūrinės savybės, sampratos, būdai būdingesni vienai tautai nei kitai. Aš pats vaikystėje skaičiau pasaulio tautų pasakas ir iki šiol stebina faktas, kokios jos panašios. Daugumoje jų kalbama apie tas pačias žmogiškas savybės – narsą ir bailumą, kilnumą ir niekingumą, išmintį ir kvailumą. Išskyrus antraeilius skirtumus, beveik tas pačias pasakas galėtų pasiekti bet kuri tauta, gal skirtusi tik tai aplinka, tarkim, šiaurės vandenino žvejo nuo Afrikos džiunglių medžiotojo. Tad ar galima kalbėti apie tautos dvasę?
pasakos, būtent atsimenu, kad jos būdavo išleidžiamos specialiai va, taip, į knygą, kuri pavadinama tam tikros tautos, tarkime, rumunų pasakos, o čia taip, lenkų, taip, čia pasaulio prancūzų. Pasaulio pasakų taip, serija. Taip, ir tai iš tikrųjų nuvildavo to, kad galvoju, kodėl jos ten sugrūstos būtent į tą tam tikrą pavadinimą priskirtą etninėje grupėje, nes jos panašios daugeliu atveju, iš tikrųjų, jeigu jos siužetai, jeigu keliaudojo iš vieno krašto į kitą, nėra taip, kad sėdi tauta ir kuria pasakas tiesiog. Tai pakankamai dirbtinis modernybės darinys, va taip imti, izoliuoti ir priskirti kažkokiai grupėje, tik dėl to, kad ta kalba užrašyta, bet na, tautos dvasio šitas konceptas romantinis, herderiškas, na, jis turi tam tikrą pagrindą, kaip galima galvoti, kad taip yra, neklausiant, iš kur tai kyla, bet galvojant, kad jeigu žmonių grupė ilgą laiką gyvena santykinai, turėdama glaudesnius kontaktus tarpusavyje negu su kitais, dėl įvairių priežasčių, politinių, gamtinių, gali būti tiesiog kalnai, jūros skiria ir panašiai, ir jeigu jie nėra labai, vis dėlto jie yra viduje labiau bendraujantys negu su išorė, tai tikėtina, kad jie išvystys kažką savito, bent santykinai. Taip susiklosto kalbos, taip susiklosto tam tikri elgesio, reagavimo modeliai, tam tikri papročiai. Tai tą maždaug ir turiu mintį, kad ši tautos dvasia yra tam tikras su konkrečia vieta, neturinčia aiškių ribų, bet tam tikras neaiškas ir su ten kartai iš kartos gyvenančiai žmonėm, kalbančiais, kad ir kintama, bet pažįstama tam tikra kalba, siejasi na, tam tikras specifiškumas, skiriantis juos nuo kitų, kad mes galim atskirti ir pasakyti, kad čia vis dėlto graikai, o ne turkai. Tai va, tas specifiškumas bandytas taip konceptualizuota tautos dvasia. Toks 19 amžiaus konceptas. Na, kai kas netgi įžvelgia tam tikrų skirtumų tarp tos pačios tautos etninių grupių. Tarkim, sakoma, kad žemaičiai yra santūresni, dzūkai spontaniškesni, suvalkiečiai tokie gal racionalesni. Tai vat kiek tai turi pagrindą va, tokie teiginiai? Na, tikriausiai nedaug, nes būtent mes imam aiškiai matyti kažkokį skirtumą ir lengva ranka sakyti, kad va čia jie, čia kažkokia kita etninė grupė, o čia mes. Tada, kai mus visus į šitą vieną kolektyvinį mes sugrūda akistata su kažkuo kitu. Bet realiai, jeigu reikėtų dabar žiūrėti, kiek yra aplinkui lietuvių, su kuriais neturim daug bendra, ar realiai yra taip, kad su daugumo Lietuvos gyventojų mus sieja, kas bendri pomėgiai, bendri laiko leidimo būdai, bendri elgesio automatizmai, bendros pažiūros, nu ne, tikriausiai ta Lietuva yra įvairiai, yra daugybė žmonių, vienus vienyje simpatija tiems dalykams, kitus kitiems, yra socialinės grupės, yra subkultūros ir tarkime, gotas iš Lietuvos bus panašesnis į gotą iš Jungtinių Amerikos valstijų arba Rusijos negu į kaimyną, kuris baisės iš šią subkultūrą. Tai tiek individualūs, tiek visokie grupiniai skirtumai, jie egzistuoja kuo puikiausiai viduje ir kiekvienos etninės grupės. Ir mes tikrai rastume daugybę žmonių, bet kurios kitos, pavadinkime, tos tautos, tiek artimų, tiek tolimų, tiek priešiškų, tiek draugiškų, prancūzų ir rusų, ir britų, ir italų, kurie paaiškėtų esantys potencialiai puikiais draugais ir daug ko pritariantys daliai lietuvių ir tuo pačiu daliai nepriimtini. Ir tie lietuviai tarpusavį suvestimtų matyti, kad na, jie nelabai randa bendrą kalbą. Tai tiesiog šie skirtumai yra tokie daugeliu atveju, trukdantys, sakyčiau, galvoti. Ne tai, kad nebūtų skirtumų, ne tai, kad nebūtų va to, ką bando tas gerderiškas gais, tautos dvasios konceptas užgriebti yra kažkas, bet tai nėra rėmai apimantys, sugaunantys ir uždarantys visus žmonės vien todėl, kad jie čia gimė arba kad jų etninė kilmė panaši, kaip tą beatsektume, arba gimtoji kalba, nes irgi kyla klausimas, o kas tada yra lietuvis, tas, kuris turi pilietybę, tas, kuris čia gimė, nesvarbu, kad jo tėvai, pavyzdžiui, ukrainietis ir lietuvė, arba ukrainietis ir baltarusija,
ar tas, kurio gimtoji kalba lietuvių, ar tas, kuris išmoko nuo 5 metų lietuvių, ar tas, kurio 5 kartos, o gal 3, o gal 15, klausimas, kiek reikia kalbėjo lietuviškai, kaip tą nustatyti. Tada kyla iš esmės problemos, nes tai nėra aišku, aišku, tol, kol negalvojam, bet kai galvojam, tai paaiškėja, kad sunku tą atsekti ir identifikuoti pagal ką, pagal pavardes, pagal genotipą. Genotipo tyrimai rodo, kad Lietuvos gyventojai, kad na, su jokios valstybės teritorijoje nesutampa tos genotipų arealų ribos. Tiesiog yra įvairių, kurie kažko panašus į kai kuriuos kitus toliau. Regis Lietuvoje yra pagal dominuojančią populiacijos genotipo dalį daugiausia panašumų labai keistas su kažkokia jakutų genotipo dominuojančių grupė, šiaip jau moksliškai. Tai didžiai keista, bet taip yra regis. Na, kiek aš domėjausi, tai gal ne jakutų, bet su kai kuriom Afganistano ar Pakistano tautom yra gana. Tai yra ir tonų, yra bendrų ir su italų, ir su slavų grupėm, bet tiesiog būtent tauta nėra kažkokia pagal šitą kriterijų vientisa žmonių grupė. Ir neina jos taip imti ir izoliuotai apibrėžti, bet kažko panašu į kai kuriuos kaimynus dalies gyventojų, kažko skiriasi nuo kitų artimų laikomų tais pačiais, o laikyti mus tais pačiais irgi nėra, negalima sakyti, kad mes negalim laikyti vieni kitų lietuvės dėl to, kad tarpusavį genotipas skiriasi, tai irgi būtų absurdiška, laikom ir to pakanka. Na, bet yra toksai posakis, kad ir tarp čigonų vagių pasitaiko ir iš tikrųjų, vat klausimas, turbūt yra toks, ne vienas tikriausiai sveiko proto žmogus nesakys, kad absoliučiai visi romų tautybės žmonės yra kažkokie tai vagys arba sukčiai, tačiau vis dėlto išvelgiamos tam tikros tendencijos ir jeigu, tarkim, stovėte troleibuse ir, sakysim, iš visų kišenės kyšo piniginė ir įeina, sakysim, tokio šiek tiek tamsesnio gimio žmogus garbanotais plaukais, tai daugelis žmonių taip natūraliai tiesiog pasikutena tą piniginę ir prilaiko ją dėl viso pikto. Ir kai kas pasakytų, kad tokie stereotipai, net jeigu ir nėra logiškai absoliutus, jie tiesiog padeda išgyventi. Na, tai jie neatsirado be pagrindų, tiesiog ši žmonių grupė istoriškai ilgai vertėsi labai sąmoningai sukčiavimo. Tai yra neteisinga ir brutalu kiekvieną avansų kaltinti darant kaltumo prezumciją, kad aha, tu atrodai, kaip jie vadina ir priklausai, jiems vadinasi, tu tą darysi. Be abejo, ne, bet konkrečiai šis vaizdinys neatsirado be pagrindos, toks pats stereotipas, kaip sakyti, kad na, jie klajokliai. Nu, taip, jie klajokliai, bet tai nereiškia, kad negali apsigyventi bute arba liautis būti klajokliais. Tai sukčiavimui, burtininkavimui panašus verslas tiesiog buvo šitos žmonių grupės išvystytas ir įprastas ilgą laiką. Tai atitinkamai susiklosto kitų lūkestis, kad jie taip elgsis, bet nu, tada klausimas, kaip tai interpretuojama, jeigu kažkaip manoma, kad jie kažkaip genetiškai predestinuoti taip daryti, tai jau būtų kažkas brutalaus gana ir neteisingo, bet, sakykime, kultūrinis paprotys yra toks, kaip kad yra papročiai kartą iš kartos versti žemdirbystę arba kartą iš kartos prekiauti, na, yra kartą iš kartos tam tikrų būdų išmokti įteikti žmonėms, ką nors nupirkti už netokią kainą ar panašiai. Tai tam tikri įgūdžiai, kuriuos žmonių grupės gali išsiugdyti ir plėtoti, taip kaip tikimės iš subkultūros irgi, kad jie tam tikrų būdų elgsis ir rengsis, kad, na, tarkime, kad tas pats guotas rengsis juodai. Tai to tikėtis yra ne stereotipas, o na, tiesiog tai jų pačių prisimta savęs pateikimo dalis. Nu, kaip gilyčių stereotipai. Iki šiol gyva mintis, kad vyrai protingesni, moterys jautresnės, vyrai stipresni už moteris, tiek fiziškai, tiek ir dvasiškai. Man pačiam seniai kilo klausimas, kodėl filosofijoje beveik visus amžius vyravo vyrai. Ar teisingi lyčių apibendrinimai pagal jų vidinės savybės? Na, kodėl filosofijoje, kaip ir daugelyje kitų sričių, na, tiesiog čia jau istorinės paprastos priežastys, jeigu buvo tokia socialinė santvarka, kad moterys negauna išsilavinimo arba neturi kažkokių ekonominių priemonių savarankiškai gyventi, tai taip ir nenutinka.
Bet jeigu tie trikdžiai dinksta, tai taip ir nėra. Šiaip ties konkrečiai va, šie lyčių stereotipai, jie yra ne kažkokie universalūs ir visuotiniai. Irgi tam tikrų laiko, pavyzdžiui, dar neseniai 19 amžiaus stereotipas buvo romantinis kaip tik atvirkščias, kad tai moterys yra racionalios, pragmatiškos ir tvirtai stovinčios ant žemės, o vyrai tokie subtilų svajotojai buvo toks romantinis. Ir atitinkamai irgi, jeigu mes tada bandysim žiūrėti, kokia epocha, kokia socialinė grupė, iš kurios šalies, ką manė šiuo klausimu, tai pamatysim, kad manė daug labai skirtingų dalykų. Pavyzdžiui, dar neseniai, bent mano vaikystės laikais, Lietuvai buvo neįsivaizduoma, kad moterį žvejotų kažkodėl negalima. Tuo tarpu Azijoje daug kur yra tiesiog senovinis paprotys, kad dažniausiai būtent moterys tą daro ir niekam nekeista. Nardyt, gaudyt perlus ir panašiai, tai dažniausiai tą daro kinys. Tai jeigu tai būtų kuo nors įgimta, tai nebūtų tiesiog šių skirtumų. Čia yra argumentas prieš tokių dalykų kultūrinių normų, kažkokį universalų prigimtinumą tiesiog. Tai atsiranda dėl to, kad žmonės tam tikrų būdų susiklosto kažkoks darbų pasidalinimas ar veiklų, kartais per draudimus, kartais dėl to, kad tam tikrų metu patogiau, po to atsiranda nuostata, kad taip yra iš prigimties ir kad kitai būti negali. Ir po to tai gali išnykti. Tarkim, buvo kažkoks stereotipas dar dabar šiek tiek gyvas, bet jau manau nusibaiginėjantis, kad moterys negali vairuoti. Tai na, jis buvo toks, bet tol, kol mažai vairavo, kai pasikeitė situacija, tai jau ir nelabai taip turbūt būtų galima apibendrinti. Tai šitie dalykai yra kintami. Tai irgi nereiškia, kad nėra skirtumų, kad tarkime fiziškai, vidutiniškai vyrai stipresni, tai tas taip, bet ar iš to seka kažkas daugiau, lyg ir nebūtinai, nes nemanysim, kad apskritai fiziškai stipresni žmonės yra pavyzdžiui dėl to protingesni, nes tada tai galiotų ir vyrų grupės viduje. Jūs dabar vat užsiminėte apie vairavimą, tai aš vat pats turiu tokią visiškai subjektyvę patirtį, kad jeigu važiuoju, tarkim, viešuoju transportu ir matau ir jaučiu, kaip vairuotojas, sakykime, labai staigiai stabdo, paskui labai staigiai išjuda, žodžiu, ir sukelia keleiviams tam tikrą diskomfortą ir pasižiūriu vis tik tai, kas vairuoja, vyras ar moteris. Tai kaip taisyklė, šitaip vairuoja moteris. Čia tokia mano patirtis, aš nežinau, kiek jinai ten statistiškai būtų patikrinama. Gali taip būti, aš neskubėčiau to kaip nors neikti, tiesiog gali būti tik klausimas to, kodėl taip yra, nes jeigu žmonės visuomenėje, jeigu, tarkim, esama socialinė tvarka yra daug dešimtmečių, gal šimtmečių tokia, kad tam tikrų būdų vat, skirtingai socializuojasi vyrai ir moterys, įgyja kažkokias skirtingas kompetencijas, įpranta prie skirtingų veiklų, prie skirtingų prioritetų gyvenime. Tiesiog taip yra, jeigu taip susiklosto, tai atitinkamai ko nors kito imdamiesi irgi ima kitaip elgtis, kaip panašiai, bet tie gebėjimai tariami, būdavo tyriami daug dešimtmečių Jungtinėse valstijose, imant imti, tarkime, kažkokios nebraskos namų šeimininkės, ką jūs mano, ir tarkime, kažkokie savo ruoštų normatyviniai vyrai, bet jos taip mano turbūt ne tiek dėl to, kad jos biologinės moterys, kiek dėl to, kad jos nebraskos namų šeimininkės. Tai panašiai, bet taip gali būti, kad kažkoks pastebimas elgesio skirtumas ar to paties vairavimo ar dar kieno, kad jis gali susiklostyti dėl to, kad tos taip vairuojančios moterys, ne dėl to, kad jos biologiškai moterys, bet dėl to, kad jos, na, tarkime, įprato pačios galvoti, kad aš moteris, tai aš galiu kaip nors čia prasibrukti ir gal niekas man nieko nesakys arba galiu saulesnį atsakingumą, tai paprastai yra kažkokie galvojimai, žmogus kažką galvoja apie save. Nebūtinai sąmoningai ir ima taip elgtis ir tikėtis iš kitų kažkokio, pavyzdžiui, atlaidumo, užuot, kad kažkoks išlips piktas vairuotojas ir pradės muštis, veikiausiai jį galvoja, kad taip nebus ir todėl drąsiau taip daro. Tai va tokie visi mechanizmai gali būti iš tikrųjų kiti, kodėl taip nutinka ir jie gali sutapti su ta išorinė atribucija lyties, odos spalvos ar dar kažko, nes tarkime, jeigu galim įsivaizduoti visuomenę, va, kur kažkokie atvykėliai iš Azijos būtų labai, labai kažkaip iš anksto pasitinkami kažkokios
prieš tai buvusios pavienės negatyvios patirties pagrindų negatyviai ir, tarkime, jie kažkaip žeminami ir įžeidinėjami. Tai atitinkamai tikėtina, kad ilgainiui per kelias kartas jie suformuotų kažkokį elgesio modelį, kuris būtų labai įžeidus, kažkoks labai savo ruoštų nuolat besitikintis kažkokio verbalinio smūgio ir jie imtų skirtis nuo vietinių, nuo čiavovių, būtent kažkokiu kitu elgesiu, tai todėl, kad su jais ilgai buvo elgiamasi kitaip. O tada vėl būtų lengva manyti, kad tai jie tokie yra dėl to, kad jie aziečiai ar dar kažkas. Tiesiog va taip, čia va tokia kilpa susidaro. Tam tikras iš ankstinis lūkestis paskatina žmogų taip elgtis, yra toks liaudiškas posakis, vadink žmogų keuliaisims kriuksėti, va jie ima kriuksėti žmonės tada, o tada jau atitinkamai patvirtina iš ankstinį susiklauščius į vaizdinį, aha, sakiau, kad jis keulį, matot kriuksį. Tai kažkas tokio vyksta, tik sudėtingai. Na, bet kaip supratau, esame ir mokslinių tyrimų, kurie rodo, kad tarkime, moterys stresinėje situacijoje dažniau, sakykime, išsiverkia, išsiriekia, tuo tarpu vyrai, jeigu patenka į stresinį situaciją arba prisigeria, arba nusižudo. Tai vat, ar vis dėlto galima sakyti, kad vyrai nuo moterų skiriasi ne tik tai fiziniais organais, bet skiriasi taip pat ir sąmonės ypatumais? Na, konkrečiai šis pavyzdys tai to tikrai nerodytų, rodytų socialinės elgsenos ypatumą ir tą gana lengva paaiškinti, kodėl. Na, todėl, kad pirma, vyrams prisigerti yra socialiai labiau priimtina mūsų kultūroje, kaip sprendimo būdas moterims verkti irgi yra labiau priimtina. Mergaitė mažiau draudžia, kad aktų neverk, ji gali verkti, berniuką labiau verkti laikoma kažko gėdingu. Tai, na, šiaip maži vaikai verkia maždaug vienodai sėkmingai abiejų lyčių, bet paskui jie susiduria būtent su skirtinga vadinama socializacija, kad mergaitėms leidžiama, tai laikoma normaliu elgesiu, o tuo tarpu berniukas gėdinamas ir išmoksta valdyti emocijas. Yra va, ta emocijų valdymo kultūra tam tikra, kuri būtent rekrutuoja žmonės pagal lytį. Na, ir išmokstama, kad taip nedarysiu, negi aš dabar imsiu ir va, man kažkas kažką pasakė grubaus, tai imsiu ir apsiverksiu prieš kameras. Moteris kartais gali taip, bet ne dėl to, sakyčiau, kad ne dėl estrogeno ir ne dėl to, kad jį moteris, o dėl to, kad va, jį išmoko šitų elgesio mechanizmų, kad normalu leistina, kad nieko tokio va, taip elgtis. Ir čia yra praktiškai, kai kalbam moksliniai tyrimai. Moksliniai tyrimai jie visada remiasi tam tikrom iš ankstiniam prielaidom metodologijai ir dar žiūrint, ką jie ima tirti, čia praktiškai neįmanoma nustatyti, nes kad ir kokią grupę mes imtume tirti, pavyzdžiui, suaugusių žmonių, jie jau yra suaugę. Jie jau yra suaugę tam tikroje visuomenė, turi elgesio patirtį su savimi, turi biografinę visą trajektoriją ir todėl mes vis negalim traktuoti kaip baltą lapą, kuris skiriasi tik biologinį lytim. Jie jau turi sąmonę, jau turi tam tikrą socialinių santykių visuomenė, visą istoriją ir todėl kaip mes betirtume ir kokius skirtumus tarp jų beapčiuoptume, visą tai bus tikrai susiję klausimas, kokiu mastu ir kaip tą nustatyti, bet nebejotinai bus labai paveikta to, kaip jie gyveno iki tol. Kokia buvo jų socialinė pozicija, kaip su jais kiti elgėsi, kaip jie elgėsi su kitais ir savim, ir būtent visi šie socialiniai, o ne biologiniai dalykai tikrai paveiks, kaip mes aptiksime, kokius elgesio skirtumus tarp jų. Praktiškai, jeigu bandytume tirti grinai, bandydami išgrininti kažkokią biologinių faktorių ir socialinių koreliaciją, reikėtų imtis labai labai mažų vaikų ir atitinkamai, kuo mažiau, kuo jie būtų mažesni, tuo būtų mažiau paveikti visų šių socialinių įsitikinimų ir patirčių, bet tada atitinkamai jie būtų tuo mažiau iš viso galintys ką nors savimi parodyti, nes mes negalėtume tirti elgesio, tarkime, bandykim tirti kūdikius vieno mėnesio, na, turbūt nelabai ką iš to gausime. Ir tai praktiškai man nėra niekaip, sakyčiau, atlaikančiai kritika ištyriama. Tai nereikštų, kad negali būti kažkokių skirtumų, gali galbūt, bet klausimas, kaip mes juos apčiuopsim, bet kokia metodologija turėtų tokią paklaidą, kad jie būtų visada labai abejotina. Ir klausimas, o kam tą daryti, o ką mes laimim, tarkime, kažkokį išgeneravę
šimtų ar tūkstančių tirtų atvejų pagrindų kažkokį apibendrinimą, stereotipinį, kad ten, na, tarkime, vyrai geriau atlieka esą matematinės užduotis, o moterys verbalinės ar dar kažką. Tai jau kas iš to, jei mes tą ištirtume, ką tai padėtų prognostinę vertę suteiktų, dabar priimdami studentus iš anksto nepriimtume kažko pagal tai, nepriklausomai, ką jie daro, šitą lūkestį dėl lyties užmetę ar ką. To turbūt nedarysim, tai kas iš to? Na, Amžinatilsis iš Liogeris buvo šį beitą apie tai pasakęs, kad pagal tai išeina, jog vyrams filosofijos vadovėlis, o mergaitėms mezgimo vadovėlis. Na, čia vienas iš dalykų, kas jam tikrai garbės nedaro. Geriau jau būtų susilaikęs. Mhm. Na, suprantu, tai čia faktiškai gaunasi vos ne tas pats kriuksėjimo principas, ar ne, kai yra sukuriamas kažkoks stereotipas, tada žmogus nuo mažens pratinamas prie to stereotipų ir galų galiais pradeda objektyviai atitikti tą stereotipą. Jis pradeda ir atitikti, yra tendencija iš tie žmogaus panašėjimų į savo stereotipą, tą galim plika akim matyti, jie ima elgtis taip pagal stereotipą grupinį. Kitas dalykas dar yra, kad gali iš tiesų tai neselgti pagal stereotipą, bet vis tiek bus matomi kaip tokie, tarkime, visiškai vienodai sureagavęs, vienodai atsakęs į klausimą studentas, to paties Šliogerio, kurį aš gerai pažinojau atveju, dažnai būtų būtent įvertinamas galėti, kad jeigu tai vaikinas, tai o gerai, viskas čia rimtai atsakė, jeigu ne, tai tada bus apdovanota kokia nors panieko šypsenėlė iš anksto, nes jis iš anksto bus linkęs manyti tai kaip kažką kitą. Tą galima būtų patikrinti, tiesiog užfiksuot, nufilmuot, va įrašyt, pažiūrėkit, sakė tiksliai tą patį arba analogišką kažką, bet jūs vertinat būtent priklausomai nuo lyties irgi ne dėl kažkokio sąmoningo nesažiningumo, bet žmogus ima patirti tą patį pasisakymą kitaip, nes iš ankstinis lūkestis iškreipia pačią percepciją. Tai va, gali būt vienas atvejis, kad žmonės ima panašėti į stereotipus ir elgtis taip, kaip iš jų nori. Čia tiesiog bendras socialinės adaptacijos mechanizmas. Jeigu visi su tavim elgiasi kaip su verksniu, tai tikėtina, kad jums būtų toks verksnys. O kitas dalykas, kad gali būt, kad tu nei kiek neverksi, bet pavyzdžiui, viskas, ką tu pasakytum, labai racionaliai bus bandoma nuaiškinti, kad ai, čia emocijos ir jausmai, nes tu moteris. Tai iš tavęs tikisi emocijų, tą labai dažnai gali matyti. Nėra ten jokių, nieko techniškai būtų galima parodyti, kad nei intonacijos, nei teiginiai tame pasisakyme nebuvo nieko emocingesni negu kažkokio kolegos vyro, bet jei tai moteris, iš jos tikimasi jausmų, atitinkamai jausmai matomi, nors jau ten nėra niekaip labiau. Na, bet kalbant apie tuos išugdomus stereotipus, vis dėlto turbūt, nu, vargu ar galėtume rasti ugdyme tokį stereotipą, kad vyrai dažniau žudosi. Ne vienas turbūt savo sūnaus neauginame tam, kad jisai žudytųsi, bet kažkodėl vyrai žudosi statistiškai daugiau. Čia aš atmatau tipiški sociologiniai paaiškinimai, kodėl vienas iš tų, kad moteris labiau tradiciškai įkinkytos į būtį, kad štai labiau, tarkim, vaikai reikės rūpintis atsakingai už dar kažką, yra šis įsipainiojimas į atsakomybę už kitus žmonės ir į kasdienės būtinės smulkmenas labiau veikia kaip faktorius apsunkinantis savižudybę, negu kai tu manai, kad aš tiesą sakant esu vienas pats ir galiu lengvai įsivaizduoti save be visų šitų šeiminių priedų, tarkime, būti pakankamai save matyti labiau kaip atskirą subjektą, tai, na, tai irgi yra tam tikra sąlyga tam tikro tipo savižudybė. Niekas nemokomas būti savižudžiu, bet ko gero lengviau priimti sprendimą taip padaryti, kada esi tam tikro tipo asmuo, būtent su tam tikrom savybėm, o ne kitom, kurios gali būti su tuo susijusios. Tarkime, jeigu savižudybė matoma kaip kažkoks drąsos aktas, tai drąsa siejasi su tuo normatyviniu, stereotipiniu vyriškumu. Ar irgi klausimas, na, kokioje situacijoje, pavyzdžiui, Lietuvoje regis nuo 90-ųjų ta savižudybių banga buvo taip daugiau vyrų ir susijusi su iš esmės daugeliu ekonominių socialinių priežasčių, kad nebegali išlaikyti šeimos, žlugo verslas, tai paprastai jeigu vyras buvo tas, kas ją išlaiko arba kas yra to verslo savininkas, tai jis ir bus paveiktas tos žlugimo. Jei moteris nemanė, kad jį turi išlaikyti, tai vietoj žudimosi tiesiog jis ieškoti kito išlaikytojo.
Tai vat, būtent šios socialinės aplinkybės, sakyčiau, taip įstumė žmonės ir tada mes matom koreliaciją, bet va, tai, kad koreliuoja, tarkime, savižudybė ir lytis tam tikroje visuomenė, tai nebūtinai reiškia, kad priežastingumas yra, tai reiškia greičiau, kad bent du faktoriai, kurie skatina savižudybę, yra susiję taip pat su tais faktoriais, kurie tos, o ne kitos lyties žmonės į tą poziciją atvedė, galbūt taip. Na, iš tikrųjų, vat, įdomu, kad tą patį tokį galbūt maskulinistinį stereotipą, kad vyrai yra racionalesni, savo ruoštų atliepia ir radikalusis feminizmas. Netgi yra tokia sąvoka, jums puikiai žinoma, kaip falo logocentrizmas, kuriuo yra kaltinami vyrai ir supras, kad visa tai, kas yra orientuota į logosą, kas yra orientuota į racionalumą, tai yra vyriška, tai yra kažkas tokio dominuojančio ir dėl to būtinai blogo ir žmogus, kuris iš tikrųjų palaiko lyčių lygybę, jisai turi kovoti, žodžiu, su tuo falo logocentrizmu ir daugiau akcentuoti feelingą, emocijas ir taip toliau. O čia labai juokingas istorijos posūkis tam pačiam feminizme, nes vat nutiko taip, kad iš pradžių ta feministinė laikysena buvo prieš patį stereotipizavimą, kad štai nesprauskite mūsų šitą kategoriją, moterys visokios ir vyrai visokie ir pagaliau tegul individas pats sprendžia, nereikia jo iš anksto įdėti į tą lentyną, bet po to atsirado būtent šita kritika, kad visa esama kultūra susiklostė vertinimo schemos, pavyzdžiui, kad protas yra kažkas atskiro nuo jausmų ir kad tai svarbiau tam tikrais atvejais, kad jeigu yra stereotipas tam tikro laikmečio, kad tarkime vyrai yra logiškesni, tai vadinasi logika kažkas vyriško ir taip toliau, tada staiga atsirado, palaipsniui atsirado tendencija būtent manyti, kad reikia tiesiog patikėti pačią šitą optika, kad esti šitie skirtumai ir tiesiog minuso ženklą pakeisti pliusų. Bet jeigu tai įsivaizduojama feminizmo kategorijom, kalbant patriarchalinė kultūra, nuvertina moteris dėl to, kad jos yra racionalios, esą dėl to, kad jos emocingos, dėl to, kad jos nelogiškos ir dar kažkokios spontaniškos, nedominuojančios ir panašiai visai lietų vaizdinių tipiškų, jeigu jas dėl to nuvertina, tai imkime mes ir pasakykime, kad visi šie nuvertinti dalykai yra dar geriau ir labai gerai. Ir toliau tikėkime, vadinasi, tuo, kad jie teisingai priskirti, kad vat, jos ima manyti, kad netiesa, juk tai priskiriama visai žmonių grupėje, pusėje žmonių, jos vien dėl lyties, jos liaujasi sakyti, kad nieko bendro neturi logika, arba yra, arba nėra, ir nei vyriška, nei moteriška. Ir jie tam tikrų laikmečių tiesiog buvo taip, kad vyrai buvo gavo edukaciją, kurios dėka galėjo logiškiau ir išliau kalbėti, tai ne dėl to, kad jie vyriau, dėl to, kad jie tą edukaciją gavo ir socializaciją atitinkamą. Tai vietoj to jos ima sakyti, kad tiesiog logika blogai, kad elgtis kaip nors kitaip nei stereotipiškai moteriškai tai yra persiimti kažkokio tuo dominuojančių patriarchalinių diskursų ir panašiai. Ir tai jau išties tampa kažkokiu groteskišku absurdu, nes praktiškai jos pačios tada feminizmo vardu atima iš savęs tuos lygybės laimėjimus, kurie kažkada feminizmo vardu buvo ir sikovotis. Taigi jūs ima sakyti, mes esam būtent čia tas atvejus su panašėjimu, su savo stereotipu. Jūs taigi ima sakyti, taip mes tiksliai esam tai, ką pats brutaliausias ir labiausiai mizoginiškai nusiteikęs vyras apie mus sakė, vat šliogeris atėtų, pakalbėtų amžinatilsį, pasakytų moteriams mezgimo vadovėlis ir jos sakytų, taip, mezgimo vadovėlis, tačiau daug svarbiau nei Plutarchas. Tai kažkas tokio vyksta. Tai ne, aš manau, kad Plutarchas svarbiau. Antra, šiaip Šliogeris klydo, nes mes gimo vadovėlis, pirma, niekas nesimoko mėgsti iš vadovėlių. Mokosi kitais būdais, iš mamos, tarkime. Antra, mes gimo vadovėlis ganėtinai racionalus tekstas. Ten tikrai nėra emocijų, ten yra technika tam tikra. Šitą daryti, taip. Dar klausimas, ar jis pats išmoktų paskaitęs. Dar vienas klausimas apie religijas. Įprasta manyti, kad islamas žiaurus, krikščionybė atjaučianti, dar labiau atjaučiantis budizmas. Bet to tarp krikščionių stačiatikiai esą labiausiai linkia į misticizmą, protestantai į racionalizmą, katalikai kažkur per vidurį. Ar galima išskirti tokias savybės, žinoma, vengiant absoliutinimo?
Abejočiau, na, būtų galima bandyti atsekti kažkokias istorinės linktis, kodėl atsirado čia vaizdiniai. Na, nėra, kad visai kažkoks apibendrinimas atsirastų visai be pagrindo. Tarkime, tas protestantizmo racionalumas, na, turi vaizdinys apie jo racionalumą, na, turi pagrindą dėl to, kad jis radosi kaip kritikuojantis, tarkime, įvairius katalikybės reiškinius kaip esą net laikančius racionalaus peržiūrėjimų ir panašiai, na, taip pat Weberio protestantizmo etikos aprašymas savo ruoštų padarė įspūdį. Tai gali turėti kažkokį užuomazginį pradinį tašką, nuo ko tai atsispiriama, bet tiesiog imti taip ir sakyti, kad štai protestantizmas tai toks, o budizmas tai toks, to tai būtų per daug grubu ir neatsargu. Panašiai kaip, tarkim, tas vadinamas orientalizmo stereotipas apie žmonės neeuropiečius, kad esą jie tas pats profesorius Šliogeris labai būtų mėgęs sakyti, kad Azijoje nėra filosofijos, nes jie tokie, nes ten nėra individualizmo ir nėra laisvo nepriklausomo mąstymo, na, tai jau tiesiog nesąmonės. Kiekvienas, kas pažįstamas daugiau nei per tokius paniurnėjimus kažkienos su tom kultūrom, žino, kad ir logikos ten, kuo labiausiai išplėtotos būta, ir individualistų dzeno meistrų, drįsusių pasiūsti praktiškai bet ką, kas į jų vidinę laisvę keisinosi, kad ten dar kartais toli kito europiečiams, kurie niekaip negali savinti šių dalykų ir teikti išradę individualizmą ar asmens laisvės principą. Ar pavyzdžiui, visokie populiarūs aiškinimai, kad, tarkime, Kinija dabar despotiška dėl to, kad kinų tokia kultūra ir jie nesuvokia, kas yra žmogaus teisės. Nu, čia toks pat absurdas, kaip jeigu mus dabar valdo praktiškai diktatūra, tai mes turbūt visi nesuvokiam, kas yra laisvė. Panašio svorio priekaištas būtų, tai na, tiesiog šiaip jau reikėtų vengti, apibendrinti ištisą civilizaciją, kultūrą ar religinę tradiciją, kuri yra didžiulė, turinti viduje labai įvairių dalykų, imti ir apibendrinti, kad štai jų tokia, o ne kitokia, ir dar priskirti tam tikrą savybę, bendriausio pobūdžio, kaip kad racionalumas, jausmingumas, atsargumas, lengvabūdiškumas ar dar kažkas, nes tokios bendros savybės jos tiesiog viskam būdingos tam tikrų mastų laipsnių skirtumas. Tiesiog nėra kultūrų, nėra visuomenių, nėra mąstymų sistemų, kurios bendriausiomis kategorijomis visai nepasižymėtų, pasižymė, nes čia taip kaip manyti, kad yra žmogus, kuris neturi kažkokių žmogiškų savybių, visi jas turi. Tik ne visi vienodumas turi, ne vienodai per visą gyvenimo eigą irgi, kad nu, jeigu tam vertinimui kažkokio asmens charakterio yra pagrindas tam tikrų metų, tai irgi nereiškia, kad jis visada toks, jis galbūt tam tikrų metų tai pasielgė ir tam tikrų gyvenimo periodų buvo toks, bet nebūtinai jis toks buvo visada ir nebūtinai toks bus. Čia tokie greiti verdiktai, tada tiesiog uždaro ištisą pasaulį, atskiria, jie tokie ir viskas, tada daugiau nesidomiu ir nežiūriu į ten. O jeigu kartais netyčia pažiūriu, tai prisimenu stereotipą, kad ten nežiūrėti ir tada būnu pamatęs, tai ko tikėjausi čia. Ko gero, šiek tiek išsilavinusių žmonių yra problema labiau nei visai, ne, nes jie būna būtent išklausę kažkokį filosofijos įvado kursą blogą, kažką paskaitę, tas pačias medijas prisiklausę va, tokių visokių apibendrinimų ir tada labai lengvai ima spręsti apie dalykus, apie kuriuos žino iš tikrųjų mažai. Na, bet pavyzdžiui, Korane vis dėlto egzistuoja, sakykime, karo diskursas, ten gana plačiai yra aptariama šita tema.
Naujajam testamente, tarkim, krikščionių pagrindiniam tekste šito tikrai nerasim. Kaip nerasim, turbūt ir pamokymų, kaip reikia vyrams mušti žmonas, reiškia, kad jų nesužalotumėm ir nesubjaurotumėm. Tai pačioje laidos pradžioje jūs dėl to atskyrėte fiziologinės žmonių savybės, žmonių grupių savybės nuo pasaulėžiūrinių. Ir galbūt na, ir šiuo religijų atveju na, neišėtų taip visiškai paneigti, kad kiekviena religija turi kažkokį jai būdingą charakterį. Tam tikru mastu, tarkime, ar nėra krikščionybė vat, pamokymų, kaip mušti žmonas, kaip mušti tai ne, bet yra Švento Pauliaus yra pasamplotavimai, kad vyras yra moters galva ir taip toliau, taip pat, kad juos turėtų dengti galvas, taip pat kaip arabės, yra būtent šitas krikščioniškas motyvas, kažkada taip netgi buvo ankstyvos krikščionybės laikais, taip kad... Rytų bažnyčias ir dabar. Taip, rytų irgi yra, tai yra tie patys hidžabai, tos pačios šadlų, šiaip jau islamas turi su krikščionybė gerokai daugiau bendro, negu, sakysim, budizmas tiesiogiai turi bendro. Tai na, yra visko, yra žiūrint, kas renkamasi akcentuoti, tarkime, kažkokie krikščionių fundamentalistai rinktųsi akcentuoti šitą mizoginišką liniją krikščionybėje ir išvystytų atitinkamą kultūrą, kiti nesirinktų ir irgi ne, tarkime, islamas. Toli gražu nesisėjo su dabartiniu radikalumu, praktiškai iki 20 amžiaus antros pusės. Ten buvo ir vis, vidinis analogas reformacijos ir apšvietos, ir daug procesų panašių į tuos, kurie dėjosi vakarų Europoje. Tai, tarkime, kažkokie smurtaujantys teroristai, jie nėra čia niekuo dėtas islamas, kad jie tokie, bet nėra ir tiesiogiai kaltas islamas, nes daugybė žmonių išpažįstančių islamą gyveno šimtmečiais ir tūkstantmečiais ramiai ir nieko panašaus nedarė, nėra jie. Nėra, kad islamas skatintų juos būti teroristais, bet čia tas hidžabo džihado motyvas yra na, panašėtas, kurį kryžiaus žygių metu krikščionybė naudojo, kovojam už šventą reikalą, už tikėjimą prieš klaidatikius, tai tas pats motyvas. Jo, galima galbūt tik tai vieną vertus prisiminti, kad naujajame testamente kryžiaus žygiams pagrindo tikrai nėra, to tarpo džihadui tam tikras pagrindas, na, jį galima surasti Korane. Na, kita vertus, ginant islamą galima turbūt būtų pasakyti, kad vis dėlto islamiškose valstybėse ilgiau veikia ir laisviau veikia krikščioniškos bažnyčios, taip, negu, tarkim, katalikiškose valstybėse taip, veikia mečetės. Taip, ir judaizmas, šiaip jau 13, 12, 11 amžiaus kalifatai yra valstybės, kur kuo puikiausiai sugyvena būtent įvairių kitų religijų žmonės, bėga ten tie patys iš Ispanijos žydai ir sėkmingai gyvena tuo tarpu katalikišką Ispaniją persekioja. Tai buvo visko. Na, o kaipgi politinės ideologijos? Vat pats dažnai susiduri su klausimais. Kaip tu, tautininkas, taip mažai skiri dėmesio kovai su dviguba V ir taip daug dėmesio gamtosaugai ir gyvūnų geroviai, kas juk visai netautininkiškos temos. Be to kalbė apie meilę visoms tautoms, užuot visame kame išskyręs savo tautą. Jūsgi save pozicionuojate, kaip suprantu, kaip liberalios pasaulėžiūros atstovė. Ar tenka susidurti su nuostaba, gal net nurodymais, ką ir kaip turėtumėte kalbėti? Galvoju, gal greičiau dažniau atsiranda, kad šiaip kas nors sako, jūs kaip filosofijai turėtumėte žinoti, ką nors tokio. Šiaip šie ginčiai dėl dvigubų V, tai na, tokie švelniai tariant juokingi, nes kai žmogus tikrai galvoja, kad esti lietuviškos raidės, lotyniškas raidės laiko lietuviškom ir mano, kad jiems kažką padarys tas lenkakalbio pasi atsiradusi dvigubų V, tai čia iš tiesų yra gana keista. Aš net nesuprantu, kokiu mastu galima taip įtikėti tokiais dalykais. Tiesiog manyčiau, kad čia toks sąmonės kultūrinių karų pakurstymas, kaip ir visa masė tų su LGBT siejamų problemų, kad na, pasistengiama kažkieno rankomis padaryti taip, kad iš esmės beprasmiški, absurdiški kazusai audrintų visuomenę metų metus,
kad nuolat būtų rėjamasi dėl kažko visiškai neverto dėmesio, kaip kad dėl šių dalykų, vietoj to, kad būtų kalbama apie na, tikrus realiai visuomenę polarizuojančius dalykus. Tarkime, problema Lietuvoje yra ne, kad įteisins ar neįteisins, ar jau įteisino dvigubą B, problema yra, pavyzdžiui, agresyvi skaitmenizacija ir grėsintis grynųjų pinigų panaikinimas ir panašus dalykai. Čia problema, dėl kurios būtų galima įtarti, kad atsiranda simpatikų to, entuziastų ir žmonių suvokiančių, ką tai reiškia, ar besipriešinančių tam grupės, tuo tarpu peštis dėl V, tai na, yra juokinga, nes tikrai jokios tiek pirma tos raidės tokios pat kabutėse lietuviškos kaip ir L ar K, antra, jos na, tikrai nieko nesugriaus, jokios mūsų kalbinės sistemos, nieko jai nepadarys, neišnyks lietuvių kalba dėl tokių dalykų, jei išnykti, tai gali išnykti, pavyzdžiui, dėl masinės emigracijos arba dėl šios valstybės tapimo nepagyvenama, bet tikrai ne dėl to, kad... Ir dėl demografijos, bendrai, dėl gimstamumo mažėjimo. Taip, tarkime, maksima rašoma su X ir ką. Tai kažkaip grėsia lietuvių kalbai. Jo, dvigubą V, tai čia buvo tiesiog toksai kaip pavyzdukas, bet vat, klausimo esmė, na, jūs iš dalies ir atsakėte, kad vis dėlto klausimo esmė buvo apie tai, kada, apie tokius atvejus, kada vat, kažkokiai tai politiniai sroviai yra priskiriamas kažkoks vaizdinys ir paskui reikalaujama, kad tos srovės visi žmonės tą vaizdinį atitiktų. Tai būna, taip, na, tas vaizdinys kartais būna neadekvatus. Kažkas mano, jog tarkime, tas tautininkas turėtų manyti taip ir tada eina ir policina prižiūri visus tariamai saviškus, kad jie taip manytų arba įsivaizduoja, kad bet kurios kitos politinės stovyklos atstovas turėtų konkrečiai kažką palaikyti, nors jis galbūt rastų savo stovyklos vidinių išteklių apginti poziciją, kodėl neturėtų. Bet kitas dalykas, kai jis iš tiesų nesielgia taip, kaip deklaravo, tarkime, žadėjo tie patys Laisvės partijos kabutėse atstovai, tarkime, prieš rinkimus, kad jie panaikins karantino suvaržymus, siejimus tuo metu su valstiečiai žadėjo, bet vietoj to padarė dar blogiau. Tai va čia jau būtų galima sakyti, kad tu nesielgi kaip liberalas ir laužai savo pažadus ir taip pat bendrą ideologinę liniją niekaip neatstovauji taip darydamas deklaruotai, bet kitas atvejis, kada tas na, nėra jokio pagrindo jam kaip liberalui, ar tautininkui kaip tautininkui, ar dar kam nors laikytis kažkokios pozicijos, kurie tiesiog dalis žmonių siejančių save su irgi tautininkais ar liberalais ir sako, tarkime, nėra priežasties būnant liberalų manyti, kad reikia pratinti visuomenę prie tolerancijos, dažant suoliukus ar prie rotušės vaivorykštės spalvo. Tai galima įsivaizduoti tokį priekaištą, aha, tu liberalas, o tu manai, kad taip nereikia. Taip, aš liberalas, manau, kad taip nereikia. Ir kaip tik todėl, kad aš liberalas, manau, kad taip nereikia. O ne dėl to, kad mano liberalume yra dozė senovinio konservatizmo. Na ir paskutinis klausimas. Ar galima sakyti, kad problema ne pačios etiketės, o kad jos dažnai klijuojamos klaidingai? Taip, iš principo tai būtent, kad jos klijuojamos per greitai apibendrinama, tyčia piktybiškai apibendrinama, norint kažką defamuot, apšmeišt, nutildyt, sugėdint, jeigu kalbam apie, nes nuo tos etiketės nebūtinai gali būti iš karto reiškinčios kažką negatyvaus, bet gali ir negatyvaus, tarkim, tas rasistas reiškia negatyvų dalyką, tuo tarpu tautininkas ar liberalas ar konservatorius savaime nieko blogo, bet gali būti naudojamos klaidingai, norint kažkaip išbalansuoti diskusiją, diskredituoti asmenį, kuris išsako kažkokius argumentus. Tai iš tiesų pagrindinė problema būtų jų taikymas ne ten, ne tiems, nesant pakankamo pagrindo, per grubiai, per greitai, per didelių. Ypač kuo didesnis apibendrinimas, kuo plačiau kalbama, tai tuo didesnė tikimybė, kad tai bus netiesa. Viena yra sakyti, kad pavyzdžiui, jūs čia visos tos mažos partijėlės atstovai esate tokie ir tokie, tai gali būti ir tiesa. Bet kitas sakyti, jūs visi lietuviai esate tokie, arba jūs visi europiečiai tokie, arba jūs visi kinai tokie, čia jau rimčiau, jau atitinkamai
kuo labiau, kuo didesnė žmonių grupė priskiriama kažkokia apibendrinanti kategorija, tuo tikėtiniau, kad tai tiesiog arba tautologija, arba absurdas. Tautologija, ta prasme, na, nieko nepasakantis teiginys, kaip kad jūs visi lietuviai pasižymite bendrai kuo, na, kad mokate lietuvių kalbą absoliučia daugumą atvejų, bet tai galimas toks apibendrinimas, bet kas iš to, tai savaime, aišku, čia būtų tautologija. Bet jei sakysim, kad visi lietuviai turi visą eilę kažkokių savybių, charakterio, kurios juos vienytų tarpusavyje ir skirtų nuo lenkų, rusų ir italų radikaliai visus kaip grupė, tai jau būtų tikėtina, kad kiekvieno atveju net laikantis kritikos teiginys. Na kągi, ačiū už tikrai labai įdomią diskusiją. Dėkojame taip pat ir mūsų gerbiamiems žiūrovams bei klausytojams. Jeigu sudominome, kviečiame prenumeruoti mūsų kanalą YouTube, dalintis juo su draugais ir žinoma, jungtis į diskusijas. Iki naujų susitikimų. Sudie. Sudie.